Sveiki visi, esu renginių vedėjas Aurimas Cibulskas ir šiemet jau antrus metus bendradarbiaudami kartu su Lavin išdalinsime gausybę apyrankių Vilniaus miesto gyventojams. Ne tik dėl to, kad jau netrukus artėja Lietuvos šimtmečio šventė, bet ir visų laukiama Valentino diena. Tiesiog paprastą pirmadienį žadame suteikti šiek tiek šiltų emocijų ir tikėkime nuo širdžių šypsenų vilniečiams. Tad keliaukime ir tikėkime bus daug linksmų kadrų. Bandom. Pabudžiam. Hi. We have present for you. Wow, thank you. For you. Okay, it's for him. For me? Oh my god. For your wife. Why? What you give it to her. Because February 14th. Oh, okay. Oh, it's so cool. Thank you. Thank you very much. Have a good day. Okay. Okay. Bando darka. Labą dieną. O, kaip jūs pat? Sveiki. Labą. Labą. Taip pat atsiprašau šaldą. Taip pat atsiprašau šaldą. Ko vardu? Rokai. Rokai. Čia jums, kad duotumėt ne man. Duradu. Taip, prašau. Man. Žinot, kas apie kitą savaitę? Taip. Tai man dar nežiūrėtų, ne? Galit pasižiūrėti namuose, galit bet kartą. 14 dieną. Pasižiūrėkit 14 dieną, gražios dienos. Gerai, dėkui labai. Dėkui. Visa. Iki. Keliavim į Donut kavinukę. Stengsimės pradžiuginti ir dirbančius šį pirmadienį. Labai dėkui. Norėjau paklausti, gal žinot, tai kita savaitė yra diena. Kita savaitė? A. Kuri diena? Ar... O šita. Sveikinam. Gražios kita savaitė. Ačiū. Priešką. Iki. Labas. Ką vardu? Augis. Augi, malon. Prašau. Ačiū. Taip gražėjot, kad nesušaltumėt ir prisimintumėt kokia rieta. Kita savaitė diena. Ačiū labai. Ir už ką? Čia turi jai išdėjai. Taip. Prašau. Ką, aš čia dabar? Prašau. Kalėdos? Ne, žinot, kokia kita savaitė diena? Žinom. Kokia? Valentino diena. Tai va, prašau. Rimtai? Taip. Ačiū labai. Ne, už ką, sveikam, puikiai prisiparkavot. Ačiū. Ne, tai tikrai gerai. Kažką lūtrenkiau. Ne, ne, viskas labai gerai. Ne, už ką, geros dienos, visą gerą. Turim pasinėję dovanėlę, įdėksim ją vyrui, tėčiui, Rinaldui, Rinaldai sveikas. Perduosiu? Žinai, dėkui. Dovanojam su ta reikšme, kad nors ir kitą savaitę yra vasario 14 diena, bet nepamirškim savo šeimų, antrųjų pusių, net ir paprastą pirmąjį ir sukelkim jiems šypsnį. Gerai, dėkui, labai smagu. Dėkui. Iki.